Žanai, ilga savaitė, trys rungtynės jos metu. Kas padėjo atlaikyti tos krūvius ir kaip jaučiatės dabar? Tai, manau, gal begalinis atsidavimas ir noras atstovauti rinktinę. Tas, manau, padėjo daugiausiai ir pasiekoje geras rezultatas gavosi. Kaip atrodė tas momentas, kai jūs sužinojote, kad vis dėlto patenkate į čempionatą? Aidenas kalbėjo, kad rūbinėje lyg visi laukiate to tinkamo rezultato. Taip, tai grįžom į rūbinę, visi į telefoną žiūrėjome ir tada vis skaičiuojame ir galvojame, ar tai užtenka, neužtenka, ar jau galim pradėti džiaugtis. Ir paskui, kai jau žiūrim, kad tikrai jau viskas sutampa ir paskui keistas toks jausmas, kad sėdi ir tada reikia pradėti džiaugtis, jau patekom. Tos varžybas rungtynės pralaimėjome prieš Portugalus, bet va, sukrito rezultatai tai ir tai taip gavos. Tos rungtynės Portugalijoje, jų metu kažkiek galvojote apie tos kitus rezultatus ar koncentravotės būtent į mačą? Ne, tai per rungtynės nesižvalgėm kitus rezultatus, tiesiog bandėme žaisti. 45 minutės kaip ir pavyko, pas nes 15 minučių subirėjom ir nepavyko pasiekti taško prieš Portugalus. Galima sakyti, kad būtent šios atrankos metu priaugai būtent Lietuvos rinktinės pagrindinės sudėties žaidėjo marškinėlius? Nežinau, tai čia treneris nuspręs, kiek man laiko aikštelį skirti, o kai dar pozicijas visas kamšai rinktiniai, tai taip, nežinau, pažiūrėsim, kas bus toliau, kas bus čempionate. O jau tas mintis nusistovėjo, kad vis dėlto sausį vykstam į čempionatą, kad ten tikrai bus Lietuva? Manau, kai priartės čempionatas pats, tada gal tik suprasime, dabar gal net nesuprantame, ką patekome į. A kaip manai, su šita komanda, su šitais vyrukais galima ten patriukšmauti? Tai jeigu mes vis taip kovosim atsidavę kaip su Islandais, manau, galime kalnus nuversti. Valdai, esi vienas iš rinktinės sembuvių. Kaip pasitikai tą šventimą, kaip pasitikai tą pergalingas tas žinias? Na, manau, pasitikau lygiai taip pat kaip ir visi. Visų pirma, tai labai gaila iš tikrųjų, kad nepavyko iki galo išlaikyti tų varžybų ir gerų emocijų jau patiem pasidaryti su Portugalų rinktinė. 40 minučių vedėm tas varžybas ir paskui galbūt nuovargis ir truko kelių žaidėjų, galbūt rotacijos dar po varžybų. Aišku, buvo toksai labai keistas jausmas, nes mes pralošę, bet turim dar didelę viltį labai. Išėjom į rūbinę, rūbiniai visi iškart griebė telefonus, žiūrėti rezultatų ir paskui sulaukėm žinutės, kad viskas oficialu mes papuolėm. Tai emocijos buvo wow, nežinau, sakau, pirmą kartą gyvenime, visi mes pirmą kartą gyvenime tokiose emocijose buvom ir tokios situacijos ir buvo euforija. Dainos iš karto, šūksniai, laimės, euforijas, žodžiu. Lietuva šito laukia 24 metus. Suskaičiavai, kiek pačiam metų, kiek pačiam atrankų reikėjo praeiti, kad vis dėlto tas tikslas būtų pasiektas? Lapkričio mėnesį bus 10 metų, kai atstovavo Lietuvos rinktinį. Tai daug iš tikrųjų kainavo ir jėgų, ir paukota, ir sveikatos daug dėl tokių momentų, bet sakau, nežinau, net sunku kažką pasakyti, dar galvoju susidėlioti visą tą situaciją, kas dar kartais pagalvoja, ar čia tikrai viskas taip įvyko, ar dar neatšaukšinai mūsų. Tai sakau, iš tikrųjų toks dviejopas jausmas, dar ir tokio esi dideliai nežinioj, pasimetimas kažkoks toks, bet euforija tai didžiuliu. O yra tas, kad 10 metų reikėjo laukti ir dabar šita rinktinė buvo kažkuo išskirtinė, kažkokį cinkelį turėjo, ko galbūt neturėjo kitos kartos? Ne, aš nepasakyčiau, mes kaip tik, aš sakyčiau, kad mūsų dar keli žaidėjai neatvykė, tai dėl lygų ir Skirmantas Plėta ir Mindaugas Dumčius ir Benas traumuotas Petreikis ir Deividas Virbauskas, dar mes turim to rezervo dar daugiau. Tai aš sakyčiau, galbūt mes palaipsniui labai kilom link to, jau 10 metų žaidžiam kai kurie, man taip atrodo, gal 80% rinkti, nes mes kokie 8 metai jau kartu esam. Vieną kartą gal kažkas negali, kitas kitą kartą negali galbūt atvykti, bet esmėtame, kad mes po biškį augam link to, augam. Ir aš sakau, pirmi žingsniai buvo ir Norvegija nugalėta, bet vis pritrūkdavo ir su prancūzais ant vieno tik tai pralaimėjom Klaipėdoj. Tai aš sakau, po biškį mes augam ir vat, pagaliau užteko ir tos vienos pergalės prieš Islandiją ir mes ten, kur ir visi trokšta būt. Kaip manai, šitą pergalę, šitas laimėjimas gali tapti tuo reikiamu, teigiamu impulsu į šalies rankinį?
Tai aš manau, kad taip, 100% taip, kad dabar jau turėtų daugiau žmonių atkreipti dėmesį į tą rankinį ir tas rankinis turi kilti Lietuvoje, tai gera sporto šaka, tikrai įdomi, dinamiška, visom prasmėm gera sporto šaka, kovinga, tai aš manau, kad turi kilti tas rankinis Lietuvoje.